Sveiki, futbolo aistruoliai iš Šiaulių, miesto Gitarių. Stadionas jūsų ekranuose ir visai netrukus čia Baltijos moterų futbolo lyga. Nušluostė nosį Gintros komandai ir triumfavo Baltijos moterų futbolo lygoje bei vilkėjo Minsko komandos marškinėlius. Čia pirmasis Gintros išpolis. Ir viskas gali būti dar pavojingiau, reikia smūgio į vartus. Bender čia pamėgino tą padaryti, dar vienas bandymas, dabar Gailevičiūtė keliaus surinkti nežaisti draugiškų rungtynių. Ir tos draugiškos rungtynės bus su nebet kuo, su viena stipriausių pasaulio komandų Amerika. O čia pirmasis rungtynių įvartis ir Simona Veličkaitė. Šiaulių Gintros universitetas 11 rungtynių minutė išsiveržė į priekį ir komandos draugės sveikina Simona Veličkaitė. Na ir tokias klaidas reikia versti įvartis. Ta žino net ir ką galėjo sauliaisti Viktoravičius. Draugiškose rungtynėse šiandien to neišvysime. Čia šansas ir Simona Veliškaitė nepataikė į vartus. Čia Bender. Freitas. Praėjusiame sezone jau rungtyniavo Izadora Freitas Gintros komandoje. Čia smūgis ir 2-0. 18 rungtynių minutė Izadora Freitas dar viena Gintros legionieriai iš Brazilijos muša antrąjį Šiaulių komandos įvartį šiose rungtynėse. Na ir dar kartelį. Viskas atrodo paprastai ir čia puikus Bender perdavimas ir vėliau jau Mokando jos perdavimas. Čia smūgis galva ir keliant Bender per varžovių Gailevičiūtė. Čia Bender turi šansą, reikia smūgiuoti ir smūgiuoja šį kartą tiesiai į varžovių vartininkę Mariją Ibragimovą. Gegužės mėnesį, gegužės 16 dieną yra numatytos rungtynės su Dinamo komanda. O čia vėl geltona kortelė ir geltona kortelė yra Luizai Lorenz. Tai yra antroji geltona kortelė jai ir Rygos futbolo mokyklos auklėtinės lieka 10. Smūgis ir labai netiksliai žaidžia Gintra čia. Perdavimų būdu pavyko pereiti į Gintrą aikštės pusę kažkur arčiau. Vartų čia šansas ir neišnaudoja jo. Nes linijos ir nenorėdamas rizikuoti po kamulio atsikrato. Čia Gailevičiūtė vėl gražiai vyksta. Gintros ataka, Jonušaitė ir įvartis. 3-0 keitimas, kurį atliko Rimantas Viktoravičius, jau pasiteisina ir Rimantė Jonušaitė savo antrojų bandymų pelno. Pirmąjį įvartį. Prieš tai turėjo labai gerą progą, jo metimą į aikštę. Čia Veličkaitė, jos reidas, puikiai Simona Veličkaitė iki visiško tobulumo. Tai yra jos sarkliukas. Čia Notando, dar vienas perdimas į baudos aikštelę, šį kartą kur kas tiksliau. Ir dabar jau Marija Ibragimova, kas labiau įprastas Rygos futbolo mokyklos auklėtinės, ginasi giliai. Čia Veličkaitės perdavimas, šansas ir nepavyksta. Aišku, gali būti labai gražu, Pilipenka, šansas jai ir labai netikslus smūgis. Grįžo į aikštę, Gailevičiūtė, jos smūgis ir Marija Ibragimova priversta kumščiuoti kamuolį. Čia dar vienas Gailevičiūtės bandymas. Ir įveikia šį kartą Vesina Neverdauskaitė Žaičikova. Čia geras perdavimas Levikinai. Ir pražanga, ir 11 metrų baudinys. Darbo visas rungtynės neturėjusi Kaselytė, dabar praleidžia įvartį. Na, bet vėlgi vartininkės kaltinti tokiose situacijose, kai yra mušami 11 metrų baudiniai, tikrai negalima. Dar kartelį. Neatspėjau, į kurią pusę bus smūgiuojamas kamuolys. Ir labai yra svarbu tom jaunom futbolininkėm gauti to žaidybinio laiko tokiose rungtynėse. Čia smūgis. Ir šansas ir dar vienas įvartis. Ir vėl Rimantė Jonušaitė. Super keitimas šiandien. Antrasis Rimantės Jonušaitės įvartis vien tik antrajame rungtynių kelinėje, kuriame ji ir žaidžia. Čia, na, gal tai yra tiesiog
vėl būdas dalintis. Kamuoliu net ir tokiu metu. Geras Toporovaitės perdavimas Simonui Veliškaitei. Ši baudos aikštelėje smūgiuoja ir 5-1. Ir Simonas Veliškaitės dublis. Prisijungia prie Rimantės Jonušaitės Veliškaitė. Dar kartelį, na, bet čia puikus. Puikus Gabijos Toporovaitės perdavimas. Dar vienas įrodymas Lietuvos. Moterų lygoje Gintros universiteto komanda keliaus į Gargždus, tai susikausų lygoje taip pat lyderiaujančią Gargždų bangos moterų komandą. O čia Rygos ekipo šansas ir nepasinaudoja. Žodime, šiandien nei vienu metu nematėme kažko panašaus į laiko tempimą. Čia vėl Simona Veliškaitė, na kaip lengvai atrodo. Galutinis rungtynių rezultatas Gintra 5-1 Rygos futbolo mokykla.